natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Pažintinės, egzotinės, slidinėjimo ir poilsinės kelionės. Leistis į atostogas lengva, kai viskuo pasirūpina tavo kelionių draugas Novaturas. Sveiki, su jumis laida Lietuvos mokyklos ir šiandien kviečiu kartu su manimi keliauti į ypatingą mokyklą, į Rokiškio Obelių gimnaziją, kuri įkurta buvo 1777 metais ir joje mokėsi vos 15 mokinių. Ši mokykla visais laikais buvo glaudžiai susijusi su krašto istorija, kuri yra gyva ir šiomis dienomis. Tad keliaukite kartu su manimi ir susipažinkime su mokykla iš arčiau. Rokiškio rajone 19 amžiuje mokyklų buvo nedaug. Istoriniai įvykiai koregavo visą to metį Lietuvos švietimą. Teko išgyventi du sukilimus – lietuviškos spaudos draudimą, kuris truko net 40 metų. Tačiau knygnešių ir dar aktorių dėka Obeliuose 1867 metais įsteigtoje rusiškoje mokykloje, nepaisant draudimų, vykdavo lietuviški vakarai, o nuo 1905 metų čia pagaliau ėmė veikti lietuviška mokykla. Mokinių skaičius augo ir 1920 metais Obelių valsčiaus taryba priėmė tokį nutarimą, kad reikia kurti kiekviename kaime po mokyklą. Tas mokyklų tinklas įsiplėtė. Buvo tokios nedidelės pradinės mokyklėlės. O nepriklausomybės metais ketvirtajame dešimtmetyje Obeliuose iškilo būtinybė steigti naują, daug didesnę mokyklą. Amžininkai pasakoja, kad prie šios mokyklos statybos fundavimo prisidėjo žymus to meto artistas Kipras Petrauskas. 1899 metais Obeliuose vargoninkavo Kipro vyresnysis brolis. Kai iškilo miestelyje būtinybė statyti naują mokyklą, valsčius skyrė pinigų, tačiau tų pinigų neužteko. Ir štai pasakojama, kad Kipras Petrauskas, prisiminęs buvimą čia, Obeliuose, surengė miestelyje liaudies dainų koncertą. Žmonėms reikėjo mokėti už įėjimą po 2 litus ir buvo surinkta apie 500 litų. Tuo metu tai buvo daug labai. Taip, tuo metu buvo dideli pinigai. Ir dabar visus šituos pinigus, šias lėšas, jis paskyrė naujos mokyklos statybai Obeliuose. Buvo nuspręsta šį kilnų Kipro Petrausko poilgį įamžinti ir po mokyklos pamatais paslėpti butelį su laišku ateities kartoms. Taip Obeliuose iškilo nauja mokykla, kuri ilgus metus buvo vadinta žaliaja, nes dešimtmečius buvo dažoma žalia spalva. Įdomiausia, kad greunant šį pastatą mūsų žaliąją mokyklą, šis dokumentas buvo surastas ir jis išliko iki šių dienų. Laisvės kovų istorijos muziejaus muziejininko Obeliuose nepaprastai džiaugiasi, kad švietimo raidą menančios relikvijos, būtent žaliosios artefaktai, saugomi mūsų muziejuje, kurį kūrė garbus, sakykime, partizanas Andrius Dručkus. Visi žinojo, kad va, būtent po šituo akmeniu yra labai svarbus dokumentas, na, sakykime, slypi. Mokytoja Verutė Kišūnė, kuri gyvena visai netoli, praktiškai budėjo šalia tos vietos. Ir staiga į mūsų muziejų atvyko Romas Kundelis Obelietis ir Verutė sako, žiūrėk, ką mes radom. Įdomus dalykas, kad dokumentas jisai nebuvo suiręs, bet, na, dalys jos išblukė yra. Tačiau įmanoma įskaityti, kad 1935 metais, birželio 9 dieną, 12 valandą, tai turbūt po to žiemos koncerto, kuriame
koncertavo garbusis maestro Kipras Petrauskas, visi svečiai patraukė į būsimą statybvietę ir tą testamentą arba būtent tą dokumentą ateities kartom garbusis maestro kartu su obelių diduomenė paslėpė į tą vadinamą šampano butelį ir sumontavo į pamatus. Žalioji mokykla buvo pavadinta Kipro Petrausko vardu, tačiau užėjus sovietams, mokykla šio vardo neteko ir niekada nebeatgavo. Nepaisant skaudžių istorijų vingių, obelių gimnazijoje laisvės jausmo, polėkio, kūrybiškumo ir unikalaus ugdymo metodų netrūksta ir šiandien. Daug mokyklų Lietuvoje esame apkeliavę. Į kiekvieną mokyklą atvykę mes vis susipažįstame su kažkuo, dėl ko ta mokykla unikali ir daugiau tokios Lietuvoje kitos nerasi. Aš jau galiu iš karto įvardinti bent jau vieną dalyką, kuo jūsų mokykla yra unikali, tai kad jūs neturit skambučio. Taip, mūsų mokykloje nėra skambučių ir mūsų klasės gyvena tiesiog skirtingų ritmų ir pamokas vyksta kiekvienai klasiai skirtingų ritmų. Ta ritmą pasirenka mokytojas, kaip jis tą dieną norėtų organizuoti ugdymą. Galbūt mato, kad šiandien mokiniai nelabai įsitraukia, tai tiesiog pamoką anksčiau pabaigė ir turi pertrauką ilgesnę ir po tos pertraukos tęsia pamoką kitaip. Arba, sakykim, galbūt kaip tik mato, kad labai darbingi mokiniai ir gali sau leisti pamoką vesti ne 90 minučių, pertrauką turėti ne 30 minučių, laisviau taip ugdyti mokinius, duoda tam tikrų rezultatų. Toks ugdymo metodas tinka ne tik mokytojams, bet ir mokiniams. Jie čia jaučiasi puikiai. Aš jaučiuosi gerai, man patinka čia mokytis. Aš planuoju būti inžinierius programuotojas, tai šitą mokyklą man duoda gerus šansus tai pasimokyti, pasiruošti savo gyvenimo kelyje. Mano mylimiausia mokytoja būtų Aldona Vasiliauskinė, tai mūsų matematikos mokytoja. Jis mane išmokino matematikos ir paskatino siekti norą šio įsirytį mokytis inžinierijoje. Šioje gimnazijoje daug gerųjų iniciatyvų. Viena jų – vaikų su specialiaisiais poreikiais ugdymas, kurių šioje mokykloje yra nemažai ir jie mokomi bei lavinami bendrose klasėse. Svarbiausias dalykas, ko tuo siekiam, tai pritaikyti ugdymą kiekvieno mokinio poreikiam. Mums labai svarbu ugdyti drąsų, pasitikinti žmogų, kuris, sakykim, išėjo iš mokyklos ir jis sakytų, taip, aš neturiu sienų, aš neturiu ribų, nėra jokių barjerų, aš va tiesiog galiu viską pasiekti gyvenime ir man tik reikia panorėti ir aš viską galėsiu. Obelių gimnazijoje verda gyvenimas. Čia ugdomas vaikų kūrybiškumas, saviraiška bei siekis atskleisti vaikų gebėjimus. Darau širdelės dėžutę mamos dienai. Mano hobis didžiausias. Tiesiog čia yra modernus vazonas. Galima visokius raštus daryti, bet čia mano paskutinė versija. Turiu čia dvi grupės, keramikus lipdytojus, kuriuos čia matote, ir taip pat dar piešimą tapybą dėstau. Aš tai galvoju, kad jiems labiausiai pats procesas patinka. Kai kuriems galbūt nesvarbu rezultatas, jie ateina ir su moliu tiesiog žaidžia, relaksuojasi. Tai aš šiaip dažniausiai surandu internete kokius nors darbelius, kurie man patinka, o dabar darysiu žiedų dėžutę. Tiesiog padės ir bus kaip papuošimas. Aš ją dėsiu visus smulkius savo daiktus, kaip papuošalus, žiedus, apyrankės. Obelių gimnazijos sienas puošia dailės studijos moksleivių darbai, kurie stebina savo įvairovę ir kokybę. Pats procesas kūrybinis tai yra labai svarbus žmogui, kiekvienam manau. Jis tiesiog išlaisvina žmogų visų pirma, relaksuoja, suteikia jam kažkokių tai papildomų galimybių save realizuoti, papildantis netgi ugdymo procesą. Thank you.
tai mokykla ne tik be skambučio, bet ir be sienų. O obelis mokyklos hole nokina vaisius, kurie pasakoja apie įvairias moksleivių veiklas. Esam skaičiavę, kad bene 20 kokių procentų pamokų vyksta ne klasėse. Ir ne kiekvienas gali pasigirti va tokiam mažam mieste, kad yra muziejus. O mes turim Laisvės kovų istorijos muziejų, turim miesto biblioteką ir tai savaime jau diktuoja tą bendradarbiavimą ir pamokų formą ir vietą. Tai į Obelius buvo atvykę NATO kariai ir Obelių gimnazijos mokiniai keliavo į Obelių muziejų su jais susitikti. Taipogi mes ne tik savame krašte aplankome ką nors, bet ir vyko pilietiškumo savaitė ir ji buvo skirta susipažinti su Mykolo Riomerio veikla, per kurią mokiniai vyko į jo gimtinę Bagdoniškį. Minime įvairias šventes ir visokius įvykius, tai pavyzdžiui, greitai turėtų būti šeimos diena. Žiemos metu minime kalėdinę šventę, adventą ir panašiai. Išvykos į kitus miestus ir pasinaudojimas mūsų Rokiškio dvaro edukacijomis ir įvairiomis veiklomis, kurios vyksta mūsų rajone. Man čia labai patinka mokytis, nes visada vyksta netradicinės pamokos. Tiesiog labai jauki aplinka. Ten kabo visokie paveikslai, mūsų nuotraukos iš mūsų veiklų. Prieš 5 metų jūs pradėjote gražią iniciatyvą ir kiekvienais metais vyksta šventė Obelinė. Kas tai yra per šventę, papasakokit mūsų žiūrovams, kurie galbūt nežino. Šita šventė įtraukia visą miestą ir visame mieste, visuose kampeliuose vyksta įvairios veiklos. Pagalvojau tiesiog atėjusi čia dirbti, o kodėlgi mokykloje nieko nevyksta. Mes rugsėjo 2 šeštadienį atidaro mokyklą ir visi išeinam tiesiog švęsti tos dienos. Kitaip, šventė vyksta kieme, todėl galim koncertuoti, vaikai gali įsitraukti į vairias patyrimines veiklas. Kviečiame buvusius mokinius, prašome jų dalinti savo patirtimi, savo gebėjimais, jie vaikam veda edukacijas, vyksta įvairių susitikimai su tais žmonėmis. Mes tiesiog išeinam ieškoti kultūros mūsų mieste. Pasirengti miestelio šventėms nėra sunku, nes gimnazijoje veikia ir merginų vokalo studija, kurioje įsikūrė ansamblis Domino. Jo auklėtinės ne tik dainuoja, bet ir organizuoja unikalų muzikos festivalį. Kaip tik tai pradėjau kalbėti, vaikščioti, ten atsimenu maža, ten pasimdavau paukų šepitį, dainuodavau ten visokias įvairias dainas. Atsimenu, pati pirma buvo tai Laura Reinikė, aš bėgu vėl. Muzika tikrai sudaro didžiąją mano gyvenimo dalį, tai yra labai svarbu. Iš pradžių pradėjau lankyti dainavimą dėl bandos jausmo. Visa beveik merginų dalis iš klasės nuėjo ir pradėjo lankyti. Ir galvojau, kad kažką praleisiu ir kažkaip tos 10 metų taip ir prabuvau. Dalyvavom dainų šventė, turim bandymų dainų dainelį, esame jungtinio vaikų choro dalyviai, įvairiausi konkursai, tikrai labai daug, tą 10 metų labai daug visokiausių dalykų įvykę. Aš manau, kad muzika visoms yra kur kas daugiau negu būrelis. Vis tiek muzika lydi kiekvieną dieną, atrodo jau, kad be muzikos būtų sunku ir gyventi. Kiekvienas kūrinys yra toks savotiškas, turintis vis kitokią emociją ir aš vis kitaip jį išjaučiu, tai man iš muzikos daug kas patinka ir netgi patinka tos vaikiškos dainos su obuliukais, kurios mes dainuojam tiek daug metų. Šioje gimnazijoje kiekviename žingsnyje unikalūs sprendimai. Vienas jų – surengti nuosavą tarptautinį vaikų vokalo festivalį ir į komisiją pakviesti patį Merūną Vitulskį. Obelė turi garsų tarptautinį vaikų vokalo festivalį, kuris vadinasi Obels žiedo giesmė. Šitam festivaliui yra 15 metų. 5 metus šitam paskutinius festivalyje mūsų globėjo tapo Merūnas Vitulskis, ko mes labai didžiuojamės. Tiesiog prasidėjo nuo to, kad aš jam parašiau žinutę ir jis sutiko ir atvažiavo. 3 metus jis mūsų komisijoje buvo ir dovanojo vokalo pamoką. Jeigu solistas laimi, jis dovanoja jam savo pamoką. Ir solistas važiuoja į Vilnių, dalyvauja jo pamokoje.
Visi žinom, kad kaimuose, miesteliuose gyventi vaikam labai sunku sudalyvauti didžiuosiuose konkursuose dėl pinigėlių stokos. Tikrai, čia niekas neslėbė, bet taip yra. Statiniai mokesčiai, aprangytės kelionės kinuo. Ir sako, darom čia ir kviečiam čia. Ir pirma idėja, kad niekas nekainuotų. Ir niekas nekainavo 15 metų. Mūsų mokta yra pats šilčiausias žmogus, kurį mes pažįstam. Nuo pat pirmų dienų visada buvo už mus, visada mus palaikė. Kai tu ateini be nuotaikos, nesvarbu, ar bus kažkokia diena labai labai prasta, bet tu ateisi ir tu žinai, kad iš karto jo šypsena tave irgi pakels ir suteiks tau daug, daug, daug gerų emocijų. Obelių gimnazija garsina ne vieną apdovanojimą pelniusios vienos garsiausių karpytojų Lietuvoje. Šios gimnazijos mokytoja Gita Kolosovienė ir jos dukra Ruta Kolosovaitė. Papasakokit, kiek metų jau užsiemate karpiniais? Karpiniais užsiemu jau daugiau negu 20 metų. Na, jie mane įtraukė ir iš manęs atėmė visą laisvalaikį. Tai yra viena pigiausių meno šakų. Reikalingos tik žirklutės, kurias tikrai moteris turi, ir popieriaus lapas, visai nesvarbu kokios spalvos. Jūs esate apdovanojimą ne vieną turinčios, tai kuo labiausiai didžiuojatės? Aš tai labiausiai didžiuojasi, kad nedu apdovanojimai yra obeliečių skirti man. Obelių bendruomenės. Lyg ir nesi labai matomas bendruomeniai, bet bendruomenė tave mato. Rūta, žinau, kad iš visų šeimos vaikų tu esi vienintelė, kuris sėki mamos pavyzdžių ir irgi užsiimi karpiniais. Tai nuo kada tu pati pradėjai tai daryti? Aš karpiniais užsiimti pradėjau dar pradinėse klasėse. Aš pati turiu paauglį vaiką. Aš žinau, kad paaugliams kantrybės kartais tikrai pritrūksta. Kartais pritrūksta kantrybės, būna, kad ir nepatinka, išmeti, sulamdai, neparodai, dar, bet kažką nusipeši, galbūt atrodo gražiai ir tada kaip tik norisi kuo greičiau iškarpyti, kad jau būtų galutinis rezultatas. O tu pati, pavyzdžiui, kokiais pasiekimais būtent šitoje srityje didžiuojasi? Ilgą laiką labai siekiau moksleivių liaudės dailės konkurso sidabro vainikėlis pirmos vietos. Ir praeitais metais man pavyko ją gauti, gavau sidabro vainikėlį. Ir aš manau, kad čia buvo jau toks siekis, kaip ir mano tikslas, laimėjimas, kuriuo aš didžiuojos labai. O ką daryti, jeigu, pavyzdžiui, kerpant vieną tą mažą skilelę, ima ir suplyšta? Reikia suglamžyti ir skaudančią širdim išmesti, ar yra kažkokia slapta technika, kur galima šiek tiek paslėpti tuos suplėšimus? Kaip čia jau paslapčių gal ir yra. Gerai, taip ne kiekvieną paslaptį reikia išduoti. Gimnazijos organizuojamų švenčių metu moksleiviai rengia ne tik meninius pasirodymus, bet ir aktyviai dalyvauja ugdymo procese. Tokiu būdu mes ieškojom pastatų istorijų, tokiu būdu atradom šitiek mokyklų mūsų mieste, vaikai atrado buvusias dvarvietes ir dvarus, taip pat ieškojo istorinių pastatų ir ženklų įvairių kultūros ir žinoma, kad dar yra likę labai daug ką veikti. Ir iš tiesų, veiklos moksleiviams čia netruks dar ilgus dešimtmečius. Nes šiame krašte gyvenusių bei kūrusių šeimų istorijos paliko labai ryškų pėdsaką. Viena tokių – garsi bajorų Riomerių giminė, kuri šiame krašte gyveno 17-20 amžiuje ir valdė ant Anašės, Kriaunų ir Bagdoniškių dvarus. Mūsų miestelio kapinėse yra palaidotas ant Anašės dvaro valdytojas Edvardas Riomeris, žymus 19 amžiaus Lietuvos menininkas, portretistas, galima sakyti, vienas iš dailės pradininkų Lietuvoje. Šiai giminiai būdingi bruožai yra kultūros puoselėjimas. Obelių gimnazija yra arčiausiai Bagdoniškio dvaro, kuriame užaugo Mykolas Riomeris. Todėl gimnazijai buvo pasiūlyta įgyvendinti Mykolo Riomerio atminimo įamžinimo iniciatyvas.
pirmiausia, nusprendėme visus savo vaikus grupelėmis, klasėmis nuvežti į Bagdoniškį, kad pažintų Mykolą Riomerį. Mykolas Riomeris buvo labai išsilavinęs, teisininkas, 7 metus dirbo Vytauto didžiojo universiteto rektoriumi. Iš jo vadovėlių ir dabar dar mokosi teisininkai. Atsisveikinu su jumis iš mokyklos kvepiančios obuoliais. Mokyklos be skambučio. Tokios dar nesame matę nei vieno karto. Na, o kokia bus kita, pamatysite kitą šeštadienį, jeigu keliausite kartu su manimi. Iki. Pažintinės, egzotinės, slidinėjimo ir poilsinės kelionės. Leistis į atostogas lengva, kai viskuo pasirūpina tavo kelionių draugas Novaturas. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams.